Gegužės 7-ąją pirmasis Lietuvoje automobilių plovimo konkursas, kurį rengia ekipažo sėkiu su partneriais, švaros broliais, automotos bei Kercher. Renginys vyks sostinėje Viršuliškių rajone esančioje švaros brolių plovykloje. Varžybose gali dalyvauti visi norintys ir turintys vairuotojų pažymėjimus. Automobilius plaus komandos, kuriuose bus po du vyrus ir vieną moterį. Taip pat bus ir atskira moterų įskaita. Vertinimo kriterijai ne vien tik plovimo kokybė ir greitis, vertinsime dalyvių artistiškumą, aprangą, išmonę. Platesnė informacija apie renginį bei registraciją interneto vartuose takas.lt. Nugalėtojų laukia labai rimti prizai.